Nepaslaptis, jog paskutiniu metu technologijos karaliauja rinkoje ir lenkia visus savo augimu. Žinoma, tai nenutiko per vieną vakarą, to priežastis yra jau daugiau nei 10 metų augančios tendencijos susijusios su internetu. Pavyzdžiui, vis labiau augantis praleistas vidutinis laikas internete, vis labiau populiarėjančios socialinės platformos, kurios tampa ir, sakykime, pagrindinė vieta tiksliniam marketingui. Sudedame daugiau žmonių vienoje vietoje, pridedame vis didėjantį praleidžiamą laiką toje vietoje ir gauname vis daugiau duomenų kiekio visame internete. Nežinau kaip tu, bet asmeniškai duomenų kiekis mano kompiuteryje kaip tik sumažėjo ir tai atsispindi šiame grafike. Ir kompanijos, tokios kaip Google arba Alphabet, pelnosi iš duomenų talpinimo. Bendrai paėmus, pardavimai internete irgi vis labiau auga ir vejasi fizinius pardavimus. Nieko nuostabaus, juk vis daugiau prietaisų jungiasi prie interneto, o jų kiekis artimiausiu metu vis labiau auks. Visa tai atneša konkurencijos tarp kompanijų, o kur yra konkurencijos, ten prasideda inovacijos. Puikus pavyzdys – elektromobiliai ir jų akumuliatoriai. Ženkliai mažėjančios gamybos išlaidos pamažu daro juos vis labiau prieinamus, o ne tik idėja iš fantastikos filmų. Čia dar ne pabaiga, nes ta pati konkurencija verčia daug sektorių vis labiau automatizuoti savo procesus. Čia atsiranda ir robotai, kurių kiekis irgi auga. Tikėkime, Terminatoriaus filmas su Skynetu nebuvo pranašystė. Aišku viena, konkurencija vis dar dominuoja, netrūksta naujų proveržių ir augimo. Klausimas išlieka vienas. Kaip išsirinkti tinkamą kompaniją ir ją investuoti? Atsakymas paprastas. Renkamės ne vieną, o geriausias dabarties ir ateities kompanijas. Kaip tai manoma? Reikia krištolinio rutulio pagalbos? Ne. Susipažinkim su Nasdaq'o šimtuko indeksu, kurio vidutinė grąža per beveik 40 metų yra 13,5% neskaičiuojant dividendų. Ir kuris yra šios dienos tema. Pirmą kartą atsidūrė į mano kanale? Susipažinkim. Aš esu Emilis ir šiame kanale dalinuosi praktinę informaciją, kaip pradėti investuoti ir kaip gerinti savo gyvenimo kokybę. Atvirai dalinuosi 4 savo portfeliais, kurie bendrai perlipa daugiau negu 100 000 eurų sumą, su tikslu parodyti, kad tai gali būti labai lengva ir pelninga praktika jums. Jei ir tu to sėki, tai visų pirma labas, patakiai būtent ten, kur reikia, o jei tau patinka tokio tipo turinys, kodėl nepaspaudus like ir subscribe video apačioje. Gerai, keliaukim prie šiandienos temos. Nasdaq šimtuko indeksas yra vienas pagrindinių JAV akcijų indeksų, atspindintis 100 didžiausių ir aktyviausiai prekiaujamų Nasdaq biržoje listinguojamų kompanijų rezultatus. Įkurtas 1985 metais, šis indeksas siekia pateikti rinkos vaizdą per technologijų sveikatos priežiūros, vartotojų prekių ir paslaugų, biotechnologijų bei kitų augančių sektorių bendrovės. Indeksas veikia kapitalizacijos pagrindu, todėl didesnės kompanijos užima didesnį jo dalį. Bendrai tai yra dinamiškas indeksas, reguliariai atnaujinantis ir atspindintis pasaulio lyderius inovacijų srityse. Dabar pagrindinė strategija yra augimas, todėl dividendus čia sutiksi lyginamai retai arba sutiksi juos labai mažus. Per Nasdaq šimtuko indekso gyvavimo laikotarpį rinkos lyderiai keitėsi nuo įvairių sektorių įmonių iki šiuolaikinių technologijų gigantų dominavimo. Pradžioje indekse dominavo kompanijos iš įvairių sektorių, tokių kaip pramonė, telekomunikacijos ir sveikatos priežiūra. Tačiau technologijų plėtra 90-aisiais ir 2000-aisiais iškėlė sektorių pirmaujančią poziciją. Žinoma, dotcom boomas irgi turėjo savo efektą. Šiuo metu didžiausios įmonės dominuojančios Nasdaq indekse yra technologijų sektoriaus milžinės, apie kurias esam tikrai girdėję, ir dar jos vadinamos Magnificent Seven. Jos yra Microsoft, Apple, Nvidia, Alphabet, Amazon, Meta ir Tesla. Šios įmonės orientuotos į pažangias technologijas, cloud procesus, dirbtinį intelektą ir elektrinius automobilius. Jos matė didelį augimą ir dabar Nasdaq indekse atspindi šiuolaikinės technologijų inovacijas. Dėl to šiame grafike ir matome didžiulį kapitalizacijos augimą vos 7 kompanijų, lyginant su bendra Nasdaq rinka. Žinoma, čia dėl to atsiranda ir papildomų rizikų, tuo pačiu ir papildomų augimo, kuris taip stipriai ir traukia investuotojus. Per pastaruosius 30 metų Nasdaq šimtuko indeksas augo įspūdingų tempų, ypač paskatintas technologijų sektoriaus stiprėjimo ir inovacijų plėtros. 1990-aisiais technologijos pradėjo tapti vienu pagrindiniu ekonomikos augimo varikliu, o indekso vertė išaugo, kai augančios įmonės, tokios kaip Microsoft ir Apple, pradėjo dominuoti savo rinkoje. Per paskutinius 10 metų indeksas toliau stiprėjo dėl spartaus interneto, dirbtinio intelekto ir elektroninės komercijos plėtros. Didžiausios technologijų įmonės, įskaitant Amazon, Alphabet ir Nvidia, dar labiau pakėlė Nasdaq šimtuko vertę, nes jų inovacijos skatino investuotojų susidomėjimą ir pasitikėjimą. Tai matome ir šiame grafike, kur augimas per 10 metų viršė 400%. Tai jeigu, būdamas 18 metų, būčiau investavęs 10 000 eurų į ETF sekant į šį indeksą ir tiesiog gavęs vidutinę jo laikotarpio gražą, kuri buvo vos ne 17%, šiandien turėčiau jau daugiau nei 100 000. Vis dėlto šis augimas taip pat lydimas nepastovumo. Kadangi Nasdaq daugiausiai orientuotas į technologijų įmonės, indeksas gali patirti ryškesnius nuosmukius ir
rinkos nestabilumo laikotarpiais. Ypač kai technologijų akcijos susiduria su, sakykime, tam tikromis problemomis, kaip reguliacinės problemos, ar ten besikeičiančiomis palūkanų normomis, ar rinkos pervertinimu. Jei atrodo nebaisiai, tai prisiminkim, kad per dot.com crash šitas indeksas nukrito per beveik 90%. Vėl čia toks labai specifinis laikotarpis, bet tie kraštutinumai vertingi apgalvojimui, kai kalbam apie savo rizikos toleranciją. Tai kam tada šis indeksas gali būti puikus pasirinkimas? Investavimas į NASDAQ 100 sekantį ETF yra naudingas tiems, kurie nori dalyvauti būtent technologijų ir didelio augimo įmonių rinkoje, turėdami diversifikuotą portfelį su dabartiniais ir ateities lyderiais. Kadangi NASDAQ 100 apima pagrindinį technologijų lyderės, tai gali būti labai geras pasirinkimas investuotojams, ieškantiems ilgalaikio kapitalo augimo, tačiau jį reikėtų vertinti atsargiai dėl rinkos sviravimo. Tai kam nevertėtų rinkti šio varianto? Tiems, kurie ieško stabilumo ir mažo rizikos lygio investicijų. Kadangi NASDAQ 100 yra stipriai orientuotas į technologijų sektorių, šis indeksas gali patirti didelių vertės sviravimų rinkos nuosmukių metu, o tai ypač aktualu konservatyviems investuotojams. Taip pat investuotojams ieškantiems dividendinių pajamų ar mažiau nepastovių sektorių. NASDAQ 100 ETF-ai gali nevisiškai atitikti lūkesčius dėl savo augimo, orientacijos ir didelio rinkos jautrumo technologijų sektoriaus pokyčiams. Tuo pačiu tiems, kas investuoja su trumpalaikiu horizontu. Čia apskritai akcijų rinka netinka. Šiuo atveju tai gali būti itin nedraugiškas variantas, nes sviravimai yra gerokai didesni nei mano mėgstamos S&P 500. Gerai, apibendrinant, NASDAQ indeksas pasižymi įvairiais privalumais ir trūkumais. Vienas pagrindinių privalumų yra inovacijos ir augimas. Taip pat didelis likvidumas užtikrina galimybę lengvai pirkti ir parduoti akcijas. Be to, pasaulinis įmonių pasiekimumas suteikia galimybių patekti į tarptautines rinkas. Tačiau investuotojams reikia įvertinti ir tuos trūkumus, apie kuriuos kalbėjom. Mėgstantiems diversifikaciją, čia trūks finansų sektoriaus. Yra keli kiti sektoriai, kurie užima mažiau negu 1% pačiam indeksam. Tai ar tikrai čia yra pozicijos? Taip pat reikia paminėti indeksą lydinti nepastovumą bei technologijų sektoriaus koncentraciją, kas gali pridėti rizikos elementų. Matu ten apie 50%. Žinoma, čia kalbėjau tik apie indeksą. Jo fiziškai pirkti nėra įmanoma. Bet jį sekančius ETF-us tikrai galima. Viena iš problemų su šiuo indeksu, kad didelė dalis jį sekančių ETF-ų nėra pigus. Todėl ne visiems yra taip paprasta juos įpirkti. Čia kaip pavyzdys pasirinksiu ANAF ETF-ą, kuris pilnai atkartoja NASDAQ 100 indeksą, taip sakant, seka jo strategiją. Ir vienas vienetas yra tikrai pigus ir turi itin draugiškus valdymo mokesčius. Žinoma, norint jį nusipirkti, reikia turėti vertybinių popierių sąskaitą. Ir jei tokios dar neturi, pasinaudoti nuorodą prašymę, gali ją atsidaryti per kokias 10-15 minučių visiškai nemokamai, vien su telefono pagalba. O tiems, kurie jau turi brokerio sąskaitą, keliaujam praktinę sesiją ir parodysiu, kaip atrodo pats apsipirkimas. Gerai, toks paprastas pavyzdys. Keliaujam, atsidarom Freedom 24 ir pasipildom žinoma sąskaitą, turime sąskaitoje pinigų ir keliaujam į ANAF. ANAF, paspaudžiam kaip pasirinkimą, duomenų apie dividendus nėra, man reikia tai paprastos informacijos, per metus 30%, šis mėnesį 14%, per savaitę 1% apaugo. Eurų pasirinkimas, vienas vienetas kainuoja vos 15,95, nu ir mes galim sakyti, gerai, 15,95, nustatymuose įsitikino maržos nėra, jokių tikų čia nėra, pateikti pirkimo užsakymą, tiesiog patvirtinti ir ta akcija jau yra mūsų, nes akcijų birža šiuo metu yra atidaryta, žalias tas burbuliukas, jeigu uždaryta, nu, paskatinčiau pirkti, kai atidaryta, momentaliai pamatysite, kad nusipirkot, jeigu perkate, kai uždaryta, nu, tai nustatymuose įsitikinkit, kad kol nebus atšaukta, nes jeigu šeštadienį pirksite ir sakysite iki dienos pabaigos, momentaliai atšauks jums užsakymą, nes savaitgaliais birža tiesiog uždaryta. Tai toks labai paprastas pavyzdys, kaip galite labai greitai tapti investuotojai ir nusipirkti tokius įrankius. O paraleliai, jeigu paspausite ant jo paties, nu, tai galima pasižiūrėti dar daugiau į tuos rezultatus, sviravimus, taip sakant, kokią informaciją mums duoda, apie ką galbūt norėtume truputį daugiau pasiskaičiuoti, pasiskaityti ir jeigu tai yra kažkas kalendorijoje, eventai, kaip pavyzdžiui, distribucijos, irgi čionais viskas pasimatys. Tai labai toks paprastas pavyzdys ir žinoma, paliksiu visas nuorodas aprašyme, galite pasižvalgyti, galite pasižiūrėti, kaip tai gali atitikti jūsų strategiją. Dabar, jeigu dar nepradėjote investuoti, tai toks labai paprastas paskatinimas. Atsidaryti sąskaitą užtrunka kažkur 15-20 minučių. Atsidariu sąskaitą, jeigu jūs atsidarinėjate ją dabar arba atsidarėte nuo rugpjūčio pirmos dienos iki naujų metų, šių 24 metais, ir pasipildėte didesnė suma nuo lapkričio pirmos, tai reiškia 5020 arba 50, jums priklauso nemokamos akcijos. Tai gali būti 3, 10 arba 20 nemokamų akcijų, priklausomai nuo kiek pasipildėte. Aprašyme palikau visus kodukus, tai nepamirškit šituo dalyku pasinaudoti.
naudoti. Gerai, šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjai. Tikiuosi, sužinojai kažką naujo arba bent jau įdomaus, bet kadangi pažiūrėjai video iki galo, nestojam čionais. Kadangi ne tik nori, bet ir darai daugiau dėl savo ateities, paliksiu čia video, kaip išsirinkti ir analizuoti skirtingus ETF-us. Pažiūrėk, tikrai naudinga, nepamiršk paspausti like ir subscribe ir susitiksime sekančiame epizode.